Sveiki visi. Kaip gražiai lyja. Reikėtų pasiimti iš kaduriuką ir eiti mašinas paplauti. Tai parsivežiau purkštukus, truputį paremontavo, šitą pakoregavo. Vienas purkštukas vis tiek nepavyko man pataikyti, abu liktai daugmaž buvau pataikęs. Vis dėlto padarė ir visi 4 purkštukai gerai dirba. Tai išleidau 30 eurų. Ir reikės dabar jos įdėti. Tai bet pradžiai eisim vėl atgal, įdėsim baką. Ir nupirkau saliarkos. Šviežios saliarkos. Tik tai dar kuro filtro nenupirkau, tai gal rytoj užvažiuočiau, paimčiau. Vis tiek jaučiu, šiandieną nebesuspėsiu bandyti užvesti. Ant dizelio išleidau 13 eurų. Ir bandau susirinkti. O paskiau dar laukia šitie darbai, amortizatoriaus pakeitimas. Ir dar vienas niuansas apie žvakes parodysiu, nes šiaip fiškės netiko. Čia fiškė yra nuo delfinio variklio, o man reikia Siemensinio. O aš palikęs delfinio variklio žvakių fiškę. Tikrai nežinau, kad gali skirtis ir be to meta klaidą. Tai kai pakeisiu, bus matyt, ar klaidos išnyko ar ne. Nebent pati žvakių pakaitinimo relė neveikia. Tai gal reikėtų prasitikrinti pirmą, o paskiau keisti. Nes dabar man, kad pakeisti žvakių laidus, tai yra ką veikti. Baką uždėjau, purkštukus sudėjau, kuro įpyliau, saliarką užpompavau, beliko užvesti. Bet laiku pastebėjau šiukšlės, nes tas, kur man purkštukus tikrino, visą laiką man šaukia, iš kur tų šiukšlių ten tiek. Tai tikiuosi nebūsiu dar iš naujo užkišęs su tom naujom šiukšliam, nes štai čia gerai turėtų pamatytis dabar, kaip sujudės tie juodi taškeliai su kuru. Tai tokias šiukšlės čia plaukioja ir iš tikrųjų jų daug. Tai dabar nežinau tiksliai kaip daryti. Nu, faktas, kad vamzdelį nusimsiu, prasivalysiu. O antras dalykas siurblį. Ar jį ardyti ir išvalyti kažkaip, ar tiesiog saliarką prasukti pro jį. Tai to dalyko dabar net nežinau. Tai čia tas pats, tos pačios šiukšlės tikriausiai, kur buvo likusios prie filtro, tie juodi tokie. Tai gal patraukė, kai tuščias bakas buvo ir priėjo. Norėjau užsivesti prieš važiuodamas namo, tai tiesiog rytoj viską nusiardysiu ir vėl viską lėtai pasidarysim. Tai dabar atidariau filtrą iš pirkto variklio. Čia matosi irgi yra tų blizgučių visokių, tai realiai visose jų galima atrasti tikriausiai. Tai dabar išsiurbsiu šitą kurą ir pravalysiu aš tą. Liktai sugebėjau Volvos akumuliatorių atgaivinti. Netgi ant tiek gerai rodo, kaip mano nerodo. Nu, aišku, bus matyti, kai kažkiek tai užvedama bus. Ką rodo? Rodo 12,98. Akumuliatorių buvau palikęs per naktį, jisai man užkrovė pilnai. Tai visai gerai, pasisekė. Atstačiau vieną, o iš Fordo tai važinėjausi su to akumuliatoriu įsidėjęs į mašiną, tai mašina netgi važiuoti nebenorėjo, daugiau gazo paspaudė, taip trukčiat pradėjo, tai srovės trūksta. Tai išpumpavau saliarką, išvaliau, tai dabar įpumpuosim kažkiek tai. Nu jo, matau, kad tų šiukšlių atsirado. Tai bet nieko aš jau nedarysiu, tik tai stengsiu su pompa nepumpuoti į padavimą. Gal iš ten taip ir šiukšlės atsirado realiai. Tai pumpuosim saliarą tik tai per grįžtamai, kad trauktų į save. Dabar įsidėsiu naują filtrą, kuris kainavo man 7 eurus. Tai dar truputis.
Na va, ir viskas, užteko rankų jėgos. Tai pompuoju su pompelė per grįžtamąją, po truputį vamzdelis pildosi ir oras išeidinėja. Dabar jau šiukšlių nematau, dėl šiukšlių truputį įtariu stipriai kažkodėl tas pompelės. Gali būti, kad tenais buvo kažkokios nuosėdos, dar kažką ir truputį nuo senelių nukrito. Tai turėtų viskas gerai būt. Į baką kelia šiukšlės patekusios, nieko tokio. Iš tikrųjų truputį pavargau pumpuoti ir iš tikrųjų neužsipildo čia ta sistema. Tai tiesiog pabandysiu gal užkurti. Bandau kurti, kas bus, nežinau. Pumpavau, pavargau. Tai atrodo, užpumpavau, čia dar šlangeliai truputį oro yra, bet per grįžtamo, čia per padavimą liktai mačiau oro burbuliukai nusiorina. Čia su 2 pompelėm bandau, atjungiau tiesiogiai nuo kuro filtro, nes sunkiai gaunasi ir kažko tai gražiai taip nesipumpuoja iš bako, tai pradžiai pabandysiu taip užvesti. Girdžiu pagalbą laukia vaikšto, tai paprašysiu, kad pasuktų raktelį, o blogiausiu atveju panaudosim dar biškai purkšti vaistukų. Kuma, reiks man dabar greit pajungti ar ne? Nežinau. Jau? Gali bandyti, jo. Reikės pajungti, toj pajungia. Pasijungiam laidus, nu bandom. Nesvėla, jau čia ne pirmą kartą taip dūmai. Tiek, kad nelabai nori, jisai čia kažkaip man gerų žinių nėra. Tai jo, vėl bandom. Ai, pala. Atšoko laidą. Nu, bandom. Kurva, ble. Dar kartą. Pabandysiu dar kartą užvesti. Tokia šiukšlių traukė. Tai Volvo pagaliau su pagalba pavyko užkurti. Dabar tik reikėtų duoti į biškį truputį prasidirbti ir pažiūrėti, ar visi tebevaro tepaliuką per išmetimą. Tai tikiuosi, kad ne prasisausins, pradegins karštis ir bus gerai. Tai ant pruštuko dar išleidau 10 eurų, patvarkė, pakeitė tarpinėlę nuo mano kito donoro. Tai ši čia tokia gumelė yra, tai jinai buvo prispausta. Čia nuotrauką parodys, kaip jinai atrodo. Ir tokių liktai pirkti nėra, bent jau taip pasakė tas meistrelis, kuris daro. Tai įdėsiu, bandysiu užkurti.
bandysiu prakaitinti motorą, kad išdegtų visi tie tepalai, kad matytųsi, kad tikrai viskas gerai ir kad galėčiau aš ją tvarkyti iki galo. Nes dabar kol kas dar nesu tikras, ar viskas gerai. Nu, prie to variklio aš čia klaidų pridariau. Nedarykit taip kaip aš. Jeigu pirmą kartą daro, tai gali daryti. Bet truputį iš manęs pasimokykit. Taigi, kaip ir sakiau, šitas turėtų netikti, nes man klaidą rodo. Čia yra nuo Delfi būtent variklio, būtent tas pravodkep, o man reikia nuo Siemensinio. Tai dabar turiu atkeisti atgal, turėjau vėl variklį atsitraukti ir šitą turėjau atsileisti. Ir dabar dar turiu problemų, nes šitą žvakę ir kai priveržinėjat varžtelius, tikrai labai silpnai reikia juos priveržti, nes, nebeina atsukti paskiau ir gaunasi taip, kad žvakę sugadinam. Tai dabar bandau atsukti veržlę ir kartu sukasi šita dalis. Tai nežinau, ar matot, kaip sukasi, bet prasisukinėja žvakę. Tai aš dabar bandau ją išsukti ir pakeisiu dar žvakę. Tokias smulkmenas atrodo, bet reikia padaryti gerai. Reikia, kad žmogui dirbtų visos 4 žvakės žiemą, kad galėtų įsivesti ir važiuoti. Kaip sakiau, tiem varikliam pakankamai reikalingos žvakės geros. Nelabai patinka su tais garsais, kad įsisukinėja žvakę. Kad taip sukasi, gali ir nutrūkti. Taip, turim žvakę. Žodžiu, neveikia žvakę. Čia jinai dabar taip sukasi. Va. Čia net nulūžo ta dalis. Tai tikrai labai silpnai reikia tos varšiukus prisukti. Nepersistengiam. Dėsiu nuo laido. Va, iškart nuo čia. Įdedu. Tai bus gerai. Jau pakeičiau žvakių laidą, šiaip ne taip. Ir kitą žvakę įdėjau vieną. Tai dabar skanuojam ir nutrinsim seną klaidą ir pabandysim vėl iš naujo degimą jų. Tai iš variklio skyriaus dingo klaida žvakių pakaitinimo. Tai didelė įtaka turi žvakių pakaitinimui pasirodo realiai laidai. Tai nepamirškit, nesumaišykit Siemensinio su Delfi laidų žvakių pakaitinimo realies žvakių pajungimui. Tai kad tiek įtakos gali daug turėti, tai nebūčiau pagalvojęs, jeigu būčiau nusipirkęs pakeistą variklį ir taip uždėtą, tai jaučiu tikriausiai, nežinau, būčiau laidus išmatavęs viską, bele ką daręs ir net nebūčiau pagalvojęs apie tokį variantą, kad tiesiog ant žvakių ir su fiškė laidai įdėti netokie. Tai jeigu kažkas tokią panašią problemą turi, tiesiog ištraukit šitą fiškę ir pažiūrėkit, ar šitos fiškės viduje nėra nugrandyti tie apsauginiai kanteliai, pagal kurios turi įsidėti šitą fiškę. Nes jeigu taip yra padaryta, tai greičiausiai netoks laidas žvakiam įdėtas. Ir jum neveiks žvakės. Keista, bet taip yra. Atsirado norintis pasimti dviračius, berods 7 dienas reikėjo, ne, 8 ar 9 dienas reikėjo laukti, kol atsirado norintis pasimti. Tai 7 dviračiai senelio ir dar savo atiduodu. Čia su aliuminiu rėmu. Berods, kiek šiandien, 50, vos ne 100 eurų buvau mokėjęs, bet man visai vietą užėma realiai. Tai Instagramą buvo įdėta, kas norėjo, tas matė, galėjo senai pasimti. Tai man štai tiek vietos atsilaisvina. Praeiti jau buvo sunku, tai tiesiog bandžiau pardavinėti, irgi nieks nenorėjo, tai gal su mašinom geriau pasiseks. Va, dviratukai gražiai sukrauti. Daugmaž variklis surinktas, visas šlangos sujungtas, generatoriaus diržas irgi uždėtas, kad galėtų variklis ilgiau dirbti. Ir dabar trūksta antifrizo varikliui, tai yra problemėlė viena. Tai čia originalus bakelis ir jis yra toks suskilęs. Šiaip iš bėdos dabar būtų galima ištestuoti, bet jame labai daug visokio purvo, tai tiesiog nenoriu taip daryti. O kur pasiėmiau iš
Volvos daužtos mašinas, tai nulaužtas ta dalis yra. Tai man reikia tiesiog dabar išsideginsiu su lituokliu skylutę ir šitą. Ir tiesiog bandysiu įklijuoti tą vietą. Kaip gausis nežinau, bet pabandysiu. Ir jeigu viskas gerai, tai būsiu sutaupęs porą eurų. Štai taip gavosi suklijavus, o ar leis vandenį ar ne, bus matyt. Tai pradžiai kol kas bandymams taip tiks. Bakelis paruoštas, pripiltas antifrizo. Supyliau apie kokius 7 litrus netgi, arba kilogramus, kaip ten paskaičiuosi. Ir dabar diagnostiką dar pasidarau, nusitrinu klaidas ir ir kursim. Pasidariau tokį vamsduką, kad biškį išmetamas dujas trauktų tiesiai į lauką per ventiliatorių. Nežinau, paeis tas dalykas ar ne, nes tiesiog prie turbinos į karštosios dalies pridėjau šitą gofrą ir viskas. O kodėl prie išmetimo tiesiai nejungiu, nes noriu pažiūrėti, ar mes dar to tepaliuko, ar kaip įsivalys, ar neįsivalys. Tai dėl tokių priežasčių realiai. Tai žvakių eilės klaida vis tiek pasirodė, tai galbūt tikrai ne laidose esmė. Šiaip ir buvo keista, kad būtent laidose, bet reikės paieškoti kitur problemos, tai gal pradžiai pažiūrėsim saugiklį, o dabar bandysim kurti. Štai ir bandom kurti. Iki tuorų eina, matau. Gal truputį gaziuko reikia. Aš norėčiau gal mažesnius garsus girdėti, bet manau, kad prasigirds truputį ir turėtų būti gerai. Nežinau, ar jisai traukia kažką ar ne. Truputį susinervinau, reikia uždėti šitą žiedą, tai kai susinervini jau, tada darai taip. Va, imi varžtą ir 2 veržlės. Tiesiog dedi į vidurį ir skiečiasi. Ir dabar, kai įlysiu po apačią, tai tiesiog uždedu ir vėl susuku atgal veržlės. Ir tada suspaus išmetimo ir turbiną kartu. Tai toks būdas yra. Tas darbas toks man labai negražus toks variklio. Nežinau, kas negerai, ar purkštukai blogai dirba, ar kūro blogai paduoda, iš kur tas garsas eina, nesuprantu. Ir truputį melsvą dūmą vis tiek meta, tai dabar nežinau, tiesiog ar kol valosi, ar kaip, ar kad čia taip negražiai dirba, tai nebežinau ką daryti. Užvedžiau aš tą mašiną ir labai garsiai jau tiksėjo, tai dėja turėjau išvažiuoti pailsėti, atostogavau ir grįžęs truputį pasirgau. Tai šiandien tik 1 dieną, kai užvažiavau su vaikučiais prie mašinos ir dar vieną tokį dalyką pastebėjau. Su savo Citroenu atvažiavau, tai pas mano Citroeną nuo delfinės sistemos atjungus būtent fiškę šitą variklis užgęsta. O pas šitą kažkodėl neužgęsta. Biškai pasikeičia garsas, kol atjungi, bet čia aišku yra Siemens. Tai tiesiog aš dabar pabandysiu šitą dačiką įsukti į šitą mašiną, nors pagal kodus rašo, kad netinka būtent tai mašinai, tai tiesiog išbandysiu. Už dreibėjimą nepykit, nes sūnus laiko kamerą. Nežinau, dabar man čia po atostogų atrodo, kad švelniau dirba ar ne. Dar aišku, nėra viskas sujungta. Gal vis dėlto, nežinau.
Gal taip ir turi būti, tiesiog man vis tiek turi giliau dirbti. Įdėjau nuo to, kur buvo variklis, tai čia yra nuo delfinio variklio įdėtas dabar į Siemens. Tai truputį čia viduj gal skiriasi kažkas. Gal gerai būtų gauti tiksliai tokį patį. Dabar dar pabandysiu kiškę atjungti ir pažiūrėsiu, kaip toliau dirba. Atjungus fiškę atrodo vis tiek kaip ir taip pat dirba, bet užvedimas lyg tai ilgiau biškį pastovėjus buvo, vis tiek sukti daugiau reikėjo. Dar ką noriu pasidaryti su vaikais, tai dar gal nusimti cilindriuką ir pasižiūrėti, ar jisai geras, o jeigu jis blogas, tai užsakyti kitą, nes pedalas apačioj. Matau, kad reikia dar antifrizą nusipirkti bakelį papildymui, nes neužteko pilno bakelio ir dar kur turėjau porą litrų. Tai dabar turiu tokį norą ją surinkti ir prasivažiuoti. Bet niekaip nepavyksta norinti sankabos. Bent jau aš taip galvoju, kad sankabos nepavyksta norint, bet iš arčiau pažiūrėjus, čia trūksta spiroklės. Manau, būtent dėl šios spiroklės man nepavyksta pedalą grąžinti atgal. Manau, sistema jau yra nusiorinus, nes dariau kaip atrodo, kaip priklauso. Bet aš turiu, iš dalies ir cilindriuką turiu. Ir žinau, kad nuo geros mašinos. Čia yra nuo Fordo, berods, jeigu neklystu. Jau video pasižiūrėjau, tai va, trūksta man šitos spiroklės. Tai nuimsiu aš tą spiroklę, bet kad tą spiroklę nuimti, man reikia išsimti visą pedalą. Žinau, kad yra pats sunkiausias atsukimo varžtas, atrodo, būtent kai pedalas yra taip, tai šitas būtent varžtas sunkiausiai atsisuka, nes prie jo sunkiausiai prieit. Tai kaip ir minėjau, ten tą viršutinį varžtą teko ilgiausiai atsakinėti ir bandžiau nuimti jį be cilindriuko. Deja, trukdo ten viršui metalas. Pavyko įsitraukti pedalą ir sankabos cilindriuką kartu įsitraukiau. Tiesą sakant, net sunkoka biškį paaiškinti, kaip tenais reikia padaryti, parodyti gal sunkiau ir parodyti ir paaiškinti sunku. Tai teks patiems įspręsti, jeigu bandysit, sunkiai įsitraukia. Šitą dalį biškį gal reikia tiesiog žiūrėti, tenais yra tokia dalis, kuri atsiremia į šitą dalį ir tiesiog, kai imat, kažkaip turi pasverti ir prakišti pirmą šitą dalį, tada turėtų lengviau įsitraukti. Bet dėsiu atgal, dar patirties daugiau bus. Tai dėl ko aš dabar svarbiausia norėjau, tai aš labai užtrukau ant šito. Čia eina į tą bakelį stabdžių skysčio ir niekaip negalėjau šito mechanizmo nuimti, tos jungties. Tai čia spausti bandžiau, nežinau, čia ir galvoju labai sudėtinga, nes, trauki, jisai nenusijam. O tiesiog labai paprastas dalykas. Dabar irgi žiūrėjau, kol įsigilinau, kame problema. Tai tiesiog šitą dalis truputį, šitą žieduką pilką, kai pastumėt ant jodo, jisai biškai paslinksta ant jo. Ir tiesiog dabar įspaudžiau iki galo, kad viskas normaliai būtų. Ir dabar paimsiu ant savęs, patraukiu ir tiesiog paprastai įsitraukia jisai. Tai galvojau labai sudėtinga, o taip va, trauksit, nenuimsit, tiesiog tą ant savęs ir nusiema. Tai toks paprastas nuėmimo mechanizmas, o galvą pasukti teko. Šiaip būtų garantuotai, paimčiau, įdėčiau nuo kitos mašinos, nuo Fordo. Čia idealiai viskas atitinka viens prie vieno, dabar gal kad nesumaišyti irgi šoną. Bet aš norėčiau įsiaiškinti, ar cilindriukas buvo kaltas, ar spiroklė. Dar pažiūrėsiu datą ant šitos, gal buvo jau cilindriukas keistas ir spiroklė buvo nepakeista. Nu ne, čia 2004 metų. O čia senasis Fordas yra 2003 metų. Kai buvau atjungęs šitą dalį, atrodė stumia, viskas veikia. Tai
Dabar įdedu gal spiroklę ir žinosiu, kad dar turiu vieną zapaskį, jeigu kada prireiktų. Šiaip dar ką mačiau apie šitus būtent dalykus, tai kad keičiasi šitų spiroklių rem komplektai yra. Ir būtent tą spiroklę, kurią toj uždėsiu būtent čia, ant šitos, šį kartą pasirinksiu nuo Fordo pedalą, nerizikuosiu, truputį rizikuosiu, nes dėsiu cilindriuką atgal Volvos. Tai yra kas dalykas, stipriai lūžinėja šitie dalykai berods, tai pedalą mes neišmesim, pasiliksim kaip donorą kada nors, nes gal klius dar kažkas tokio. Bet mačiau, ką darė žmogelis, čia buvo įpjovęs kitoj vietoj, kabino spiroklę per tą vietą. Kai viskas yra mašinai, tai spiroklę pasikeisti, man rodos, labai sunku ir reikia saugoti, kad nenlaužtų. Šiuo atveju adaras pedalas, nes jeigu uždarysiu, nuspausiu, tai spiroklė įsitempt turėtų būti. Ok, atidarom atgal. Tai spiroklė turi būti uždėta taip. Kokią funkciją atlieka būtent šis daiktas, tai nelabai žinau. Su spiroklė esant jau labai nedaug pastangų reikia cilindriukui, kad atkelti tą sankabą. Nu, o kaip Volvo savininkas ar turėtojas, nežinau kaip pavadinti, spiroklę šitą sugebėjo praganyti, tai net neįsivaizduoju, ką jisai ten galėjo daryti. Jau Volvo jau biškiai jau irgi kaip Audi. Nori įsimesti paviesį, bet garažiai vietos nebėra, tai reikia padaryti iki galo. Mano klaida. Tai cilindriukas įdėtas yra senas ir niekaip nesugebu nuorinti. Tai dabar dėsiu šitą, kur turėjau, kur rodžiau. Ir turėtų būti gerai, nebent dar gali būti blogai dėžėje. Manau, kad dėžėje išminamasis gal dar kažką tokio gali sugebėti padaryti, nes jisai irgi kažkaip su tepalo eina, visą kitais toks vakuuminis. Bet tikiuosi tikrai ne dėl to, o dabar bandysiu vėl viską padaryti iš naujo. Gerai, kad pilnai nepritvirtinau pedalo. Tai bus jau lengviau, jau biškį pasinervavau, jau maždaug žinau, ką blogai dariau, ką reikia daryti. Tai tikiuosi pavyks pakeitus būtent tą cilindriuką ir bus gerai. Norint į sankabą pavykti, tai pavyko, bet dabar tokie niuansai yra pastebėjimai. Realiai aš stabdžių skystį pyliau ne iki pat viršaus, o maždaug, šalia maksimum, nes nelabai turėjau stabdžių skysčio. Kodėl man nepavyko norinti šito? Turiu mintį, kad jinai gerai yra, bet nežinau, ar verta rizikuoti, man rodos, reikėtų į šiukšlynę mesti ją ir tiek nebent kažkokių dalių. Nes lyginant vieną su kitu, kai ištraukti yra, jie atrodo tikrai abu dirbantis vienodai. Bet kas man dar šovė į galvą, kad dabar nežinau, ar jums matosi ar ne, nes mašina stovi nelygiai, netiesiai, o jinai stovi taip, į priekį nosis, į apačią. Tai gali būti šits bakelis čia yra, o stabdžių skystis bėga toj vietoj. Tai realiai čia toks kalniukas yra ir realiai kai man sumažėja truputį čia ir jisai vėl orą pradeda gaudyti. Dėl to gali būti, kad man nepavyko norint prieš tai. Tai mano klaida eilinė, visą laiką jų bus pas mane. Tai buvau nusipirkęs išdaužtos Volvos 2 amortizatorius, jie yra blogi. Tai sustumus į apačią jie nelenda į viršų. Tai kadangi buvo būtent vienas sulenktas, tai man vienaip ar kitaip reikėjo perdėti visą spiroklę ir atraminį golį reikėjo perdėti ant kito. Tai kai pamačiau, kad būtent
tas amortizatorius blogas, tai nusprendžiau, kur ir gerai atrodantis buvo. Nesulenktas atrodė, bet buvo pavojus, kad jisai biškai kažkiek sulenktas, tai vis dėlto nusprendžiau irgi jį išardyti ir taipogi matos, kad jisai blogas. Tai dabar yra perdėti ant senojo amortizatoriaus abudu su atraminiais goliais. Kaip man vienas žmogus paaiškino, spiroklė trūksta, lūžta tada, kai atraminis būna sugedė, nebesisuka atraminis golis. Bet dabar taip galvoju, gale, kai yra amortizatoriai gale, tai tenais jie atraminių golių neturi, nei spiroklės, nei patys amortizatoriai, tik priekį, bet irgi gali lūžti. Tai nežinau, čia tiesa ar netiesa, bet jeigu lūžo spiroklė, tai pasiruoškit pirkti ir greičiausiai atraminius. Keisime šitą šarnyro gumą. Šiaip tai čia sutepta viskas gražiai. Ir bandysim uždėti. Truputį skiriasi gal šitos galvutės dydis, jinai biški mažesnė, o šiaip atrodo kaip ir viskas tas pats. Tai bandau uždėti. Su viena ranka man čia nepaeis. Pamiršau šitą uždėti, tai kartojam. Dabar jau uždėtas žiedukas. O, tai. Biškai per daug įvariau. Plep. Gerai, dabar dar. Turim naują gumą. Tikiuosi bus gerai. Tai šitoj pusėje irgi baigiu jau viską kaip ir surinkti. Pakeičiau stabilizatoriaus traukę už 7 eurus. Senoji buvo čia, tokia suvaryta, jinai klibanti. Tai dar oro filtras irgi 7 eurai, naujas. Tai kadangi čia toks baisus ir šiaip realiai labai daug įtakos turi turbinom, visą kitą variklio darbui, tai tokį filtrą jau būtinai reikia keisti. Čia tikrai jau blogas filtras. Gerai, dedam naują gražų čia. Bandysiu surinkti, akumuliatorių įsidėti ir pagaliau mašiną pasistatyti ant žemės ir pravažiuoti. Dar įsistatysiu kėdę. Pagaliau volvuką surinkau prabandymui, testavimui, nestipriam. Tai čia, kad kapotas nenulėktų, diržiuką užsidėjau. Tai Fordo ratai priekį, gale su šipais. Tai kadangi viena kiaura padanga buvo, tai greičiausiai uždėsim Fordo ratus su lėtais diskais. Tai įsidėjau sėdynę ir su tokiu važiuosiu protestuoti. Garsai tie patys, melsvas dūmas eina, tai manau, kad toj klaida vėl parodys man kažką tai su kūru. Tai ką tiksliai daryti reikia, dar nežinau. Sunku tą garsą. Dar toks dalykėlis, dėja akumuliatoriaus atgaivinti nepavyko, teko įsidėti kitą, nes sustojau, užkurt nebėjo, netgi pirmą kartą pagalbos reikėjo užkūrimui. Ir dabar skanuoju ir nebegaunu kuro sistemos klaidos. Tai nežinau kodėl, gal įdėjau, kad akumuliatorių gerą, srovė pakankama, dabar gaunu tik tai žvakių relės klaidą. Ką darysiu, nežinau. Patarti galit, nežinau, tikrai nedeginsiu, tokių patarimų galit nesiūlyt. Jeigu reikės ir kitą motorą įdėsiu, bet klausimas, ar tai padėtų. Tai žiūrėsiu dar toliau, ieškosiu, kas negerai. Jau turiu pabaigti seriją, turiu važiuoti, dabaigti tas kelias akimirkas įdėti čia.
Tai nepamirškit padėti laiko, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.